Kai mes žaidžiam lygiai, yra daug pavyzdžių ir su Rytu žaidėm, ir ryšių, kai mes žaidžiam lygiai, mums tada mes ir ginamės, ir puolam, bet kai mes pralošiam didelį atkarpą, kažkaip psichologiškai sunku. Bet aš nemanau, kad... Šiaip pasakysiu, geras darbas buvo treniruotėse, nors ir mes neturim tų 10 žmonių žaisti treniruotė, bet tikrai gerai dirbom ir 3-3, ir 4-4. Gerai vyrai dirbo, iš tikrųjų, ir čia yra, aš manau, rezultatas. Labai džiaugiuosi dėl Mato Jūciko, kuris mums šiandien labai padėjo. Ir nuo pat vakar pirmos treniruotės supratau, kad su juo dirbo tikrai geri treneriai. Jis viską gerai daro, jam tik pasakėjai, ką reikia daryti, jis ir daro. Va čia yra svarbiausia, kai jisai girdi, ką treneris nori, ir tai daro. Va čia svarbiausia. Tai va, aš manau, kad jis irgi mums labai daug padėjo šiandien. Treneriai, atrodo, trūpa tokio žmogaus, kuris simtųsi iniciatyvos svarbių momentų, patyręs, patrauktų komandą, galbūt toks yra Čepulis, bet tik pagal čia sunkiausia. Bet mato, Čepulio kondicija dar nėra labai gera. Jisai prie mūsų netaip senai pasijungė, tai jam ir fiziškai yra sunku, šiandien atlošė 30 minučių, tai galiant jo kažką daryti irgi. Tre yra irgi tų pasnių minučių specialistas, jisai kelias važybas per draugšą turnyrą mumis va tą įmetę su Sirena, taip kad Darius irgi toks, nu tai gerai, kai aikštelė yra 3 metikai, taip, tai labai paprasta. Taip, nes Devinas mūsų, pas mus iš viso yra komandai virusas įsimetęs ir kiekvieną dieną viskas nors susirga. Tai Devinas vakar negalėjo treniruotis, bandė treniruotis, bet nu, ten roto virusas koks ten yra. Ir jisai stengiasi, bet negali. Pažiūrė irgi, matot, nėra, jisai irgi susirgo. Tai va taip, kas du ir sirgo. Tai jisai šiandien išleido aikštelę, nu, jisai stengiasi, bet jis negali fiziškai. Ir matos, ir emocija, ir nu, jeigu tu, visdok, tu 3 dienas nieko valgyti negali, tai iš kur bus tos sveikatos. Tai va čia problema ir buvo. Bet treja labai gerai pavadavo jį. Aš tom džiaugiuosi. Nu, tai aš galiu tik tai pakonstatuoti, pavyzdžiui, yra statistika, jūs labai gerai matot, pavyzdžiui, mūsų pagrindinis centras Vestas žaidė 17 minučių ir pas jį yra minus 16 prie komandos, komandos rezultatas. Tai reiškia, būtent ten mes 16 taškų pralaimėjom, o daugiau visi pliusė, tik pipiras, nu tai jisai daug nežaidė. Tai yra atsakymas, kad ar aš laikysiu žmogus, kuris skandina komandą, ar atėjo Matas Jūcikas ir vaikas, aš 19 ar kiek metų, jisai geriau žaidžia už tą žmogų, kur tempia. Nu, tai va čia ir aš noriu laimėti. Man nesvarbu, kas žaidžia aikštelėje. Aš noriu laimėti. Ir aš darau, kad būtų pergalė. Ir viskas. O man žaidžia ar Petras, ar Jonas, ar Aloizas, man jokio skirtumo. Taip kad... Pirma tokia pergalė jūsų karjeroje paskutiniu metu, kokios emocijos? Užvirė kraujas. Bet aš dar džiaugiausi, bet kai pamačiau, kad jisai parodė, tai biški buvo neramu, bet pats mačiau tą situaciją, kad išmetė laiku ir dar kamuolys skrėjo tada tik sirena. Tai kaip ir, bet santariau šiaip džiaugiausi. Smagu, iš tikrųjų, sveikinu vyrus. Tikrai didžiuosiu tais vyrais, kas atidėjo savo širdį, tikrai šaunuolį. Pergalių mažai šiame sezone emocinių komandos būsena, kiek gali būti svarbios tokios rungtynės, nes tas paskutinis metimas dažniausiai kūna. Nesvarbu, kad būtumėm pralaimėję. Emocija yra, kad mes kovojam iki galo. Jau tas yra gerai, kova yra. Jie gauna pasikeimą, o tas metimas, tai čia aš manau, kad gali viskas labai greit pasikeisti gerąją pusę. Aš tikiuosi. Reikia tik tikėti. Žaidėjom tikėti, mes trenerį vakar sėdėjom irgi. Tarp kiko Darius nepaminėjo, kai buvo ta minutė liko, kai mes prasileidom tą tritaškį. Ir kai pasidarė ten 8, kiek taškai neatsimenu. Ir Darius, taip žinai, ant žmogus labai demonstruoja rankos. Hop, čia. Ir aš Dariu žaidžiam iki galo. Važiuoja svarbiausia kovoti iki galo. Ir tada tave gali aplankyti sėkmė. Jeigu nekovosi, neaplankysi.